šį viešbutį dovanoju jums. Man? Mums! Mano mums! Lygiom dalim mums atitenka šitas viešbutis, tik tai su viena sąlyga. Reikia sukurti šeimą. Formalumai sutvarkyti? Aha. Tai galim ir medaus pakopinėti jau. Kas jis? Labas rytas. Moteris meluoja geriau, nuo šiol dvigubai ilgiau. Po dvi serijas iš eilės. Pirmadieniais, ketvirtadieniais, 20:30, tik per TV3.